Visiems pasiūlymam. Ministrė, jūs ruošitės debatams, jūs turėsite daug klausimų, aš matau. Ačiū, jūs rašėte su klaidomis. U ilgoji pas jūs turėtų būti kitokia. Dar pats pirmas darbas, ką aš padarysiu, tai pakeisim šitų žodžių rašymą. Į naują. Į naują, taip. Tai jūs gal į kitą ministeriją eisite? Mes jungsim ministerijas ir kultūrą, ir švietimą, viską į krūvą. Ir gal steigsite naują kultūros ministeriją? Taip. Va, ten galėtumėt pasiūlyti tokią idėją. Taip. Kultūros ministerija, ačiū su nosine, taip? Ir su anos nedam. Ir su anos nedam. Ir čia, be ir čia. Čia, be čia, o vietoj čia, TH. TH. Labai gerai, ministrė, liko dvi minutės jums. Stiprų sakinį. Nieko nematau. Ministrė, kam jums matyti? Jums nereikia matyti, jums kalbėti reikia tik tai. Tai aš ir padarysiu. Tikri ministrai nieko nemato, žinokit, ir negirti. Bilė šneka. Bilė šneka. Ir žadėt, mokat ar mokat pažadėt? O, jie pažadėt galiu. Galiu pažadėt, kad greitai bus sniego. Uždyka? Čia vyriausybės nuopelnas bus sniegas, uždyka. Taip. Be pinigų? Be pinigų, taip. Ir naujų mokesčių nebus. Va čia klausimas, ar nebus? Nes šiaip siūlyčiau, už sniegą reiktų susimokyti. Bet pavasarį tikiuosi. Paskaičiuosit kiek, tada išdalinsite už kvadratinius metrus. Ne, aš siūlyčiau imti avansų viską. Viską man, tai PVM, ne? Mokesčių mes nesurinkam, tai reikia avansų viską imti. Tai gal jau pasiruošę visi, ar pedagogai pasiruošę klausyti ministrės, kandidatės? Taip, tai gerbiama ministrė, labas rytas. Labas rytas visiems, visiems, visiems. Ačiū ministrė. Algirda Ekonomikaitė, jūsų toks vardas, taip? Taip, aš Algirda Ekonomikaitė. Ir kandidatė ar į švietimo, ar į mokslo ministrus, ar į kur kitur? Aš atvira pasiūlymams visiems. Galiu būti. Su kuria partija eisite? Partijos kol kas aš neturiu. Ir raginu balsuoti už tuos, kurie mane pasims. Nes į ministrus lengviau papulti negu į Seimą. Taip, kad aš nusprendžiau be partijos IT ministrus. Ministre, jūs jau dabar dėkojate premjerui. Rašote, ačiū tau premjerė. Jūs jau negerbėte, nevadinate jūs premjerė. Kodėl? O, čia geras klausimas. Šiaip, aš siūlyčiau pakeisti ateitie lietuvių kalboj taisyklės, kad neliktų tu, liktų visada ar jūs, arba tu. Taip kaip anglų kalbų yra. Jų ir jų. Visiems bus viskas aišku. Ačiū. Ministrė, ar jūs šiandieną norėtumėt pasveikyti mokytojus? Tai kas be ko? Tai susimokėjo, tai sveikinkit. Gerbiami pedagogai, sveikinu jūs tarptautinės mokytų dienos proga. Ačiū jums, ministrė. Ar tai susiję su tuo, kad visai neseniai mes šventėme ir tarptautinę pasiutligės dieną? Visiškai taip, nes pagrindinė situacija švietime tokia, kurią mes galim pavadinti ją, kaip paskelbė, epideminė situacija švietime. O kas jūs ten labiausiai užkreitė, vat kodėl jūs sergate, kas jums negerai? Nu, negerai pas mus yra tai, kad praktiškai per 25 metus, 26 metus, Lietuvos vyriausybės, absoliučiai visos, kurios buvo, pas mus žada. Pažadukų kraštas. Ir nemoka ištesė, taip? Taip. Ačiū jums. O jūs dabar kandidatė į valdžią ir jūs ištesėsite. Tai prašom, pirmas jūsų žingsnis, kai būsite valdžioje, ką jūs darysite? Be pinigų žinoma. Būtinai. Pagal tai, kaip aš pasiruošiau savo programą, yra trys žingsniai. Kaip padidinti švietimų į finansavimą, tam iš valstybės biudžeto neskiriant ne vieno euro. Pirma, keisti finansavimo modelį. Antra, dalį Lietuvos Respublikos Seimui skirtų asignavimo lėšų skirti švietimui. Ir trečia, padidinti pedagogų algas iki negirdėtų ir nematytų lygių. Lygis koks čia? 450 eurų? Nu, jeigu pradedam nuo kito galo, tai galiu pasakyti taip. Jeigu aš būsiu valdžioje, tai pedagogų atlyginimai bus ne mažesni kaip 90% Seimo nario algos. Kurio Seimo nario? Visų Seimo narių. Tai didžiausia yra pirmininko. Nu tai jeigu jau, kiek aš nežinau, 5000, tai pedagogų bus 4500. Jeigu tam reikalingas papildomų finansavimo ir tam lėšų nėra,
labai paprasta. Sumažinti Seimo nariams algas taip, kad jų būtų ne didesnė kaip 10% alga pedagogų. 10 pedagogų, 10. Ministra, jūs skaičiuot mokat? Taip. Dar kartą paskaičiuokit, kaip jūs čia suskaičiavot? 90%. Nuo 10% ir 10% nuo 90%. Taip. Ir kiek čia gaunasi? Priklausomai nuo to, kaip spręs Seimas. Ačiū. O antras žingsnis koks? Antras žingsnis tai yra keisti finansavimo modelį. Kieno modelį? Švietimo finansavimo. Dabar yra pagarsėjęs klasės krepšėlis. Niekas juo nepatenkinti. Siūlė pakeisti, buvo mokinio krepšėlį, siūlė pakeisti į klasės krepšėlį. O aš siūlau pakeisti į kamufležinį krepšėlį. Tam prisidės jau priimtas naujasis darbo kodeksas. Taip. Nuliniai sutartys ir panašiai. Aš siūlysiu, kad krašto apsaugai didintų finansavimą ne iki 2% bendro vidaus produktų, o iki 4%. Bet su viena sąlyga, kad mokyklom būtų suteikta galimybė ne tik mokyti, ugdyti, bet ir gaminti ir parduoti. Tai reiškia, kad gimnazistai pagal naują darbo kodeksą bus priimti darbą, jie gamins šaukštus, meks, tas pirštinės kojines ir pardavinės krašto apsaugai. Ir automatiškai švietimui nereikės nieko, o mes gausim iš krašto apsaugos. Ir mokytojų laipsnis koks bus? Nu, čia priklausys nuo to, kiek lazdelių bus ant krūtinys. Na, o tas pagrindinis žingsnis, dar minėjo, dar vienas žingsnis bus. Taip, Seimo asignavimus skirsim švietimui. Taip, mes šiuos du finansavimus... Kieno švietimui? Seimo narių švietimui? Taip, nes... Iš šių pinigų juos šviesite, taip? Taip, nes dabar kaip yra suskirstytų, kur gauna kanceliarnės lėšas, taip? Taip. Seimo nariai jas naudoja nežinia kur. Pavyzdžiui. Čia jų krepšelis toksai. Tai va būtent. Tai jiems bus suteikta mokinio kortelė, kurioje bus būtent tos kanceliarinės lėšos ir jie jas galės panaudoti tik tai mokyklai, kai mokykla pasakys, pavyzdžiui, mums reikia žemėlapių, mums reikia vadovėlių, mums reikia kažkokių tai priemonių. Tai būtent Seimo narys su tą kortelę nupirks, o ne taip, kaip dabar atveža ir bilę ką padovanoja, pavyzdžiui, kokį paveikslą, kuris stovi sandėlynės negražon purvinos sienos pakabinti. Tai čia viena dalis. Taip. O antra dalis tai yra išeitinės kompensacijos. Visiems. Visiems, kurie išeina palieka Seimą, turbūt visi girdėjo, kad, pavyzdžiui, Seimo pirmininkė sakė, kad jis prarado darbo įgūdžius. Ir jai reikės apie 9000 eurų vėl investuoti į save mokytis. Tai būtent vėl suteiksime Seimo trečio universiteto kortelę mokinių. Ten bus pervestos lėšos ir Seimo nariai galės atsiskaityti jom kaip samdyti mokytus ko repetitorius. Supratau. Ministrė, ar dar turite minčių iš viso? Minčių iš viso? Daugiau dar turite, bet to, ką pasirašėte? Taip, aš dar moku angliškai. Please. Tuoj, minutėlę. Oh, yes, of course. I'm not a Satan. I'm a teacher. My hobby is read books. Like read fairy tales. I'm brilliant in English, but I don't understand what is this shoudy to shoudy. So dear colleagues, congratulations all of you with your professional day and wish you all the best. Happy World Teachers Day. Applause! Applause. Paploja mokytojai, kandidatai, paploja mokytojai, paploja visi. Ačiū, bravo, ministrė. Ar turite dar ką nors, ar nieko neturite, reisit į valdžią, jau viskas dabar jau. Dar tik tai turiu pasakyti vieną, nuo ko turėjom pradėti. Po to, kai vyriausybė eilinį kartą spjovė pedagogams į veidą, buvo sušauktas pirmas nacionalinis pedagogų senatas, kurio metu buvo priimta bulė. Štai, bulė. Kur bulė? Bulė, va, šita visa. Taip, ačiū tau, premjerė. Ir tos bulės pagrindu aš paruošiau savo rinkiminę programą ir po šio performanso šita bulė bus įteikta mūsų gerbiamam premjerui. Tai aš jums tada netrukdau, jūs paskaitykit savo programą garsiai, kad visa Lietuva girdėtų. Prašom. Aš jau tik viską aš pasakau jums. Tai jau viskas daugiau, ne? Taip, trys žingsniai. Čia visa programa? Taip, nereik daug užsigriebti iš kartų, reikia daryti tai, ką gali padaryti. Oi, tai ačiū, dar paploju ministrė, programa aiški ir trumpa. Ačiū jums, ministro.
Sėkmės darbuose, gyvenime ir valdžioje. Ačiū Jums. Ir dar kartą visus su tarptautinė mokytojų diena. Ačiū Jums ir su šventė. Ir ačiū gerbiamam žurnalistui. Kaip aš būsiu šitas, ta ministrė, tai jūs būsite... Viešinimo mums jau duosit. Atstovės spaudai. Ačiū ministrė, Jums ačiū. Ačiū labai ministrė, ačiū dar kartą. Tikrai ačiū labai, ačiū ministrė, ačiū. Ačiū. Ai, pamiršau, pagal programą aš dar Jums turiu teikti. Panurėlį. Taip, padėkų ženklą. Ačiū dar kartą, ačiū labai. Tuo ir baigėm tiesioginę transliaciją iš Vinco Kudirkos aikštės.